Seime įvyko vėlgi tos pačios džiaugsmo, laisvės, liberalų atstovės Morganos Danielės spaudos konferencija, kuri užregistravo, kaip čia žmonių portalas rašo, didelį atgarsį viešumoje sukėlusias baudžiamo kodekso pataisas, kuriomis siūloma išplėsti prievartos lytiškai santykiaujant apibrėžimą. Ir yra visa spaudos konferencija, ir žodžiu, jeigu būtų seksas be sutikimo, na, tada būtų baudžiama ir ten, aišku, ir spaudos konferencijos metu, aš buvau užmetęs trumpam akį, ten kilo klausimai, kaip tą sutikimą galima būtų gauti, jei žmogus nori to sekso tuo metu. Danielė teigia, kad naratyvas pati kalta, požiūris, kad žmona kažką privalo duoti, kad seksualinis smurtas neegzistuoja, ar tai juokinga, yra vis dar gajus, bet aš į kelis dalykus turėčiau atkreipti dėmesį. Visų pirma, toks pasakymas, žmona kažką privalo duoti, toks tipo naratyvas egzistuoja. O kodėl nieks nekalba apie vyrus? Kodėl nekalba? Ir žiūrėkit, čia yra džiaugsmo, laisvės liberalai, jie už lygias teisės, bet iš šitos pusės jie kalba tik apie moterį. Gavau leidimą, ar tu apsigala, aš turiu leidimą, viskas, nieko. O čia... Tai yra... Su liudininkais, visada reikia su liudininkas. Liudininkus visą laiką reikia atsivesti. Tai palauk, tu turiu omeny grupinį, tu iškart apie grupinį. Ne, kodėl grupinis? Jūs santykiaujat, o jūs kiti dirba. Tai čia jau yra grupinis. Tai ne grupinis, liudininkai nedalyvauja sekso. Ne, palauk, Stanislavai, netgi yra įvairių sekso rūšių. Ir pavyzdžiui, gali ir pora viens kitą mylėtis, bet jie ten dar labiau įsiaudrina, jeigu kas nors stebi. Ir tai jau vis tiek yra dalyvis. Tas, kuris stebi, jie irgi visai faina stebėti, supranti? Man irgi būtų faina stebėti, bet aš kaip liudininkas tik tai. Galėčiau. Ir jie visi, Lietuvoje, visi dabar, kas dabar mylėsis Lietuvoje, gali kviesti liudininkus. Bet liudininkas nedalyvauja, jis tik tai liudininkas. Gerai, o jeigu vyksta procesas, o liudininkas, jisai irgi kažkaip užsiaudrina ir ta pora, kuri tenai irgi ateik ir eigos metu gauna liudininkas leidimą. Bet Stanislavai, tai... gali gauti jo. Tai gali, jeigu gavo, tai tada gavo. Liudininkas privalo stebėti, nes jis turi patvirtinti, kad aktas įvyko, jis privalo stebėti tada. Taip. Jis įpareigotas yra. Jeigu aš daviau sutikimą, Taip, kad išgirstų, kad sutikimas buvo. O kartais geriau, kad kai ginčai būna, buvo sutikimas, nebuvo sutikimas, filmuoti reikia. Filmuoti ir tarp kitko galima netgi transliuoti tiesiai, kad būtų daug liudininkų, tada tikrai niekas nebus subjektyvus. Ir dauguma nuspręs, ar viskas buvo gerai, ar negerai. Tarp kitko, visos galimybės, telefoną pastatai, YouTube varai. Ir daug peržiūrų būtų, aš manau, daug liudininkų. Ne, aš tai noriu pasakyti, kad čia jie visai išprotėjo. Prisirašykite prie mano kanalo, o jeigu jums reikia parašyti skundą į Europos žmogaus teisių teismą arba aukščiau į Jungtinių tautų organizacijos teisminės institucijas, parašykite man e-mailą arba paskambinkite per WhatsAppą.